Sveiki visi klausytojai. Labai malonu, kad šiandien į mūsų tinklalaidį ir pokalbį prisijungė dietistė Vaida Kurpienė. Ir kur apimsim tokią platesnę temą ir kad keliaujam su kosmetologija ne tik iš išorės, kaip galime padėti odai, bet ir šiek tiek pradedame gilintis, kas vyksta giliau viduje su mūsų organizmu ir kad sveika mityba siejasi ne tik, kad aš tapsiu sveikas, bet kad tai apsprendžia labai daug visų procesų odoje. Ir šiandien truputį plačiau panagrinėsim odos glikaciją ir apskritai glikaciją odoje. Tai labai trumpai iš jūsų perspektyvos, kas ta glikacija? Žodis, kuris pastaruoju metu daug labiau minimas, bet iš tiesų mažai kam aišku, kas tai yra. Tai labai paprastai pasakius, kai cukrai, nebūtinai cukrus, cukrai, tai yra paprastai angliavandeniai, prisijungia prie baltymo arba riebalo. Ir tada baltymas, jisai blogai atlieka savo funkciją arba ilgai jos neatlieka, arba labai mažai atlieka. Tai vėl baltymas, kas tai yra, bet tikrai, jeigu kalbam apie odą, visos moteris ir vyrai žino, kad kolagenas, girdėtas žodis, tai kolagenas yra baltymas, taip pat elastinas ir jie turi didžiulę įtaką mūsų ne tik veido, bet ir visos kitos odos grožiui, stangrumui, išlaikymui jaunystės ir kitiem dalykam. Bet aišku, ne tik oda tai veikia. Pačiai struktūrai, ar ne? Struktūrai, bet vėlgi, kolagenas, jūs net daugiau papasakotumėt, ką odai daro, bet iš principo pamažu keičiasi viskas nuo spalvos iki stangrumo, gebėjimo palaikyti drėgmę odoje ir netgi kraujotaką, todėl kad kolagenas yra labai svarbus mūsų kapiliarų būklei, sienelėms, nes irgi ne tik odoj, bet viskas, kas turi sienelės, tai reiškia kraujotaka irgi trinka. Tai galim tada gerti daug papildų įvairiausių, bet o kas jos kaip nuneš iki tos odos, jeigu ten yra sutrikę. Ir nėra viso pernešimo komplekso ir toks trumpai apibendrinant, ar ne, spalva pakinta, sukietėja, kad matom, kad atsirado glikacijos procesai. Ir važiuoja žemyn, net moterims, sakykime, labai stipriai važiuoja žemyn dėl pats ovalas veido matosi pagal šitą vietą, kai prasideda premenopauziniai procesai, bet kada yra glikacija, tai visi šitie procesai vyksta daug anksčiau, daug stipriau, daug labiau matoma ir aišku, čia norėčiau atkreipti dėmesį, kad nereikėtų lyginti vienos moters su kita, todėl kad dar yra genetiniai dalykai, persirgtos ligos, lėtinės ligos ir panašiai. Tai, pavyzdžiui, aš pati turiu labai sunkios būklės atopinį dermatitą, tai mano jau oda yra struktūra kitokia, tai vien, kad aš palaikyčiau ją, man daug daugiau pastangų reikia įdėti ir mane, sakykime, su kitu negalėtum lyginti. Bet kokį veido ovalą gal ir galima, nežinau. Ar gali būti genetiškai paveldima glikacija? Pati glikacija, jinai vyksta nuolatos ir su amžiumi jinai stiprėja. Tas senėjimo procesai mes iš tikrųjų, jeigu kalbant apie odą, nes ką reikia suprasti, tai, ką mes matom ant odos, tai yra tik tai išraiška. Tai reiškia, viskas tas pats vyksta mūsų plaučiuose, inkstuose, kraujagyslėse, visuose audiniuose. Bet odos, vėlgi, ką mes paveldim, plonumą, tipą ir panašius dalykus, tai dėl to aš susakau, kad negalima 100% lyginti ir ar jautrumas insulinui vienoks ar kitoks gali šiek tiek būti polinkis, bet vėlgi tai labai stipriai priklauso nuo mūsų, ką mes su savim darysim ir tuos dalykus tikrai galima keisti, koreguoti ir labai labai stipriai lėtinti. Ar yra toks labai buitiškas klausimas, ar ne? Dabar palėtėm visą glikaciją ir kur yra ta riba? Ar yra kažkoks cukraus perteklius, kur viskas, vienas pyragėlis nebus glikacijos, pusantro pyragėlio jau prasideda glikacija? Tai dabar
žmonėm yra ganėtinai sunku susimotyvuoti ten keisti mitybą, nes ten, tai jeigu mirsiu nuo infarkto, tai čia ta toli, gal man nebus. Alzheimeris, kas irgi teigiama, kad labai stipriai glikacija jam daro įtaką. Nėra galutinių duomenų, bet teigiama, kad taip. Tai irgi toli, o jau kai bus, tai gal jau kažkaip. Ta prasme, tos visos lygos, kurios susijusios su senėjimu arba diabetas, vėlgi, ypač jeigu nėra nutukimo, jeigu žmogus neserga nutukimu, tai irgi man atrodo, kaip jisai ir neaktualus. Tai mes dažnai tos įspėjimus mes mažai kreipiam dėmesį, nes galvojam, kad mums yra neaktualus ir tada vėlgi, kai pamatysim pasiekimas, galima jos paskui jau ten stabdyti, bet jau kai per dešimtmečius pasidarai, tas sudėtinga pasidaro. Bet pasakysiu vieną labai aišku požymį, kad tikrai galim žinoti be jokių tyrimų, kad glikacija vyksta pilnu tempu. Įdomu. Tai yra saldumynų ir miltinių potraukis. Taip pat lietuviai kažkodėl neįskaito į miltinius duoną, sako, aš tai miltinių nemėgstu, saldumynų nemėgstu, bet duonas galiu, paskui kai jau aiškinęs, suvalgyti kepaliuką per dieną, tai duona irgi yra miltinis. Ir taipogi kiti sako, vėl visų šitų nevalgau ir tada paaiškėja, kad per dieną suvalgo kelis kilogramus vaisių. Tai fruktozė taipogi veikia, nes fruktozė yra cukrai. Taipogi veikia glikacija. Tada sako, aš nevalgau saldainių, bet tada paaiškėja, kad datulių po dėžutę suvalgo, kur datulėse cukrų yra 100 gramų, tai yra 5 tokias didesnės datulės, būna tokių didesnių. Tai yra nuo 65 iki 85%, reiškia, gramų cukrų. Cukraus pagrindas. Taip. Tada, sako, aš nevalgau visiškai cukraus, tada paaiškėja, kad stiklainiuką medaus suvartoja. Taip, tada bulvinių labai stiprus potraukis. Tai jeigu jaučiat bet kuriam iš šitų produktų didelį potraukį ir daug jo valgot, tai glikacija pas jūs vyksta su pasišvėltavimu. O glikacija yra toks kaip priklausomybė tam tikra? Ne, glikacija yra procesas, kad gliukozė prisilipdo prie baltymo arba prie riebalo ir tas baltymas nebetlieka savo funkcijos. Jisai yra, jisai gyvas, bet jisai toks ant sofutės sėdi ir nieko nedaro. Reiškia, nebetlieka tos, tarkim, jeigu kolagenas, nei to stangrumo, nei kitų funkcijų nebetlieka. Tai yra procesas. Ten galima gilintis, kas ten paskui vyksta, bet man labiau patinka bent jau pradžioje kalbėti apie paprastus labai dalykus, kurie yra žeminiški ir tą atkreipti dėmesį. Tai čia produktai, ir dar vienas dalykas, į ką siūlyčiau atkreipti dėmesį, kai mes kalbam apie glikaciją, tai būtent labai visur akcentuojami cukrai. Tai kodėl sakau cukrai, o ne cukrus? Todėl, kad fruktozė nėra cukrus, bet yra cukrai. Tai cukrai yra tie paprasti angliavandeniai, kurie vėliau organizme greitai perverčiami į gliukozę ir ta gliukozė daro žalą. Tai, bet, pavyzdžiui, jeigu mes valgom labai stipriai skrudintą maistą, labai perdirbtą maistą, kad ir mėsą, kurio atrodo kaip ir nėra cukrų, jie tam tikrų mechanizmų irgi paskatina glikaciją per uždegiminius procesus. Reiškia, netiesiogiai, bet per, pavyzdžiui, dešrelės, vytinti, rūkyti produktai, stipriai perdirbti produktai, kurie savie angliavandenių tam turi minimaliai, jie irgi paskatina glikaciją, mes tų dalykų. Tai mesim vandelę, tada už dešrių, tai va taip nesikeičia. Ir pakoregavus mitybą, realiai jau per mėnesį galima pasiekti net tyrimais, jeigu lyginti tam tikrus vidurkius, tyrimų galima pasiekti labai gerą rezultatą. Tai va tas, kas yra gerai, kad nereikia ilgo laiko tarpo tam, kad pasiekti jų rezultatą. Kas labai įdomu, iš tikrųjų nebuvau girdėjus, kad net ne tik per cukrų ir per angliavandenių perteklių, per perdirbtus produktus, o grįžtant prie odos, ar pirmiausia pasimato ant odos, ar pirmiausia jau įvyksta viskas viduje, jau glikacija apima kitus organus ir tik tada jau pamatom kaip paskutinį veiksnį odą?
Čia labai priklauso jau, kai jūs klausėt, ar kas įgimta, neįgimta, čia labai priklauso nuo to, kuri mūsų sistema yra silpniausia. Tai per tą vietą ir kerta. Ir aš sakyčiau, bevažiuodama į interviu, galvoju, kad tas išoriškai norėjimas gerai atrodyti labai kartais padeda pasirūpinti dalykais, kurie veikia ir mūsų vidų, tačiau mes jų nematom. Ir mes galim jaustis, pavyzdžiui, pavargę, galim jaustis dirglus ir tai irgi yra, organizme viskas yra susiję. Nes kai yra ant odos, tai faktas, kad jau ir žarnyne nėra gerai, ir keisdami mitybą, su kremai žarnyno nesutvarkysim niekai. Dėja. Gaila, o galėtume. Probiotikus tepam, galėtų ten susitvarkyti, bet dėja. Bet iš žarnyno odą galima tvarkyti. Ir aišku, patys geriausi rezultatai būna, kai iš dviejų pasijungia ir iš išorės ir iš Taip, nes yra iš išorės labai daug įvairiausių dirgiklių ir iš vidaus. Tai vat, kalbant apie vidų, tai žarnynas, ta prasme, oda tikrai rodo, kad žarnyne nėra gera situacija. O ją sustabdyti įmanoma? Aišku, pakoreguojant mitybą, bet aš tokia paklausiu kaip vartotojas labai būtiškai kažkokių papildų pagalba. Šalia valgant cukraus, įterpiant baltymus, ar ne, kur mažesnį šuolį duoti cukraus kilimui? Tai kalbant apie papildus, sustabdyti glikacijos neįmanoma. Taip, dabar yra visokie. Man tiesiog juokinga, nes labai populiaru sakyti, visų pirma, apskritai visiškai sustabdyti neįmanoma, nes tai reikštų, kad išradom piliulę nuo senėjimo ir žmonės gyvens visada. Ne apskritai žmonėje, o konkretus žmogus. Tai glikacija jinai vyksta, bet klausimas, koks yra jos greitis. Kalbant apie papildus, ką reikia suprasti. Kai mes kalbam apie glikaciją, jai didelę įtaką daro įvairūs fitocheminiai junginiai, tai yra junginiai, kurie yra augaluose. Ir dažniausiai veikia ne atskiras vienas, o jų grupė arba tam tikras matrica, kaip pasakyti, tam tikras jų derinys. Ir taip yra įvairių, sakykime, dalykų, kurie apskritai mažina uždegimą, gerina gliukozės balansą ir panašiai. Bet jeigu mes valgysim bandelę ir užsigersim vitaminu C, nepadės niekaip. Be to, pavyzdžiui, nes vitaminas C ypač dažnai yra minimas, be to vitamino C jūs suvalgykit, pavyzdžiui, vieną papriką. Ten bus didžiulis kiekis, ta prasme, vitamino C. Bet žalia. Žalia. Suvalgykit brokolį, kad ir blanširuotą, bet nevirkit jo 5 minutės, tik nuplikykit. Vėl daugybę. Suvalgykit kopūstą, beje, mitas, kad raugintose kopūstose daugiau vitamino C, mažiau, bet raugintose yra probiotikų, kad žarnynai. Principe nėra tokio vieno produkto, kurį reikėtų valgyti, bet kad po pusę lėkštės daržovių prie pietų ir prie vakarienės, tai taip, jeigu tai jums atrodo neįgyvendinama, tiesiog prieš valgį pasipjaustykit vieną kartą morką, kitą kartą ridikėlį įsimeskit į burną, kitą kartą gurką, kitą kartą pomidoriukų. Mano žodžiu, nors taip paprastai, net ir prieš einant, pavyzdžiui, kavinę, gali turėti savo biure, dažniausiai šaldytuviukai būna, įsimeta ten kokių daržovių, prieš einant išgeriat vandens, suvalgo daržovę ir einat savo ten valgyti, kad ir kažką, kad ir kebabą, vis tiek jau bus geriau ir prilietins vėliau tų cukrų. Jeigu pakeisti mitybą iš principo, žmogui atrodo per sudėtinga, tai, pavyzdžiui, mes kaip tik prieš interviu apie paauglius šnekėjom, tai jiems irgi glikacija yra labai svarbus procesas. Tai ką tada sakau, tai nors padažo mažiau paprašyti, nes ten tikrai daug užpila ir daug cukrų. Tai gal nedidelio mažo, gal paprašyti, kad truputėlį daugiau daržovių dėti. Tai padarykit mažus poslinkius ir taip nebus, kad glikacija nuo tiek iki tiek sumažės, bet jinai sumažės. Nors kažkiek. Nors kažkiek ir tai ilgainiui vėl duos naudą.
Kalbant apie tą priklausomybę, ar ne, kur prieš tai dar minėjot, pavyzdžiui, aš pati asmeniškai turiu tokią priklausomybę, kad aš pavalgius pietus labai noriu desertuką ir tik tada jaučiuosi pilnai pavalgius. Ar irgi mažesnė žala negu atskirai daryčiau tarpą, tarkim, poros valandų ir tada vartočiau desertą, ar? Tai aš to nevadinčiau priklausomybę, nes tokiu atveju reikėtų žiūrėti priežastis, ar jūs neišsimiegat, ar greitai valgot ir kai dideliais kąsniais, tada daug išsiskiria, vienu žodžiu, kraujo daug į virškinamą traktą supila ir tada gliukozė smegenyse krenta, čia, kad įsivaizduoti, ir dėl to jums reikia ją pasikelti. Tai tų priežasčių gali būti arba pirmoji dienos pusėje per mažai maisto buvo, gali būti įvairių priežasčių. Bet taip, jeigu mes valgom baltymus, o dar geriau daržoves, ir kurios turi daug skaidulų, o skaidulas labai stipriai stabdo gliukozės pasisavinimą, nes vėlgi kai kurie sako, kad jeigu valgai baltymą su saldumynu, jau blogai, tų teorijų yra visokių, bet aš tai sakyčiau, kad čia reikėtų, tai tie deriniai yra svarbu, bet labai svarbu bendras kiekis, nes jeigu jūs suvalgysit morką ir didelį torto gabalą 300 gramų, arba suvalgysit morką, liesą, vištieną ir vėl tos 300 gramų, tai ar padės? Nelabai. Bet jeigu jūs suvalgysit saldainį arba vieną sausainį, tai neturės reikšmės, nes tai nėra. Mus labai dažnai gąsdina, tai dabar išvardinu, medaus negalima, duonos negalima, ką ten, džiovintų vaisių negalima, vaisių siaubas, vienu žodžiu, nėra ką valgyti, bet tai yra ne apie tai. Viską galima, aš, pavyzdžiui, desertą valgau kiekvieną dieną, bet klausimas kada ir esminis klausimas kiek. Ir ką, turbūt, ar ne? Nes čia labiau kiek, nes ką aš pastebėjau, jeigu žmogus galvoja, kad jisai valgo vertingesnį desertą, jis jo suvalgo daug daugiau. Ir dabar yra labai populiaru, kas atrodytų teisingai iš glikacijos pusės, populiaru vartoti su saldikliais desertus. Bet čia atsiranda problema. Saldikliai kartais vartojant, jie geras yra pasirinkimas. Bet reguliariai juos vartojant kiekvieną dieną, tai atsitinka keli dalykai. Nujautrėja mūsų labai stipriai skonio receptoriai, reiškia, iš kito maisto mes blogiau jaučiam skonį ir mes jo suvalgom daugiau tam, kad patirti pasitenkinimą. Ir kitas dalykas, gadina žarnyno mikrobiotą. Reiškia, gerų bakterijų balansas keičiasi, o kai keičiasi gerų bakterijų balansas, kas atsitinka? Bert pradeda. Arba bert, arba sausėt, blogiau pasisavinam iš to paties maisto, blogiau pasisavinam tas pačias medžiagas, geriam papildus, jos blogiau mes pasisavinam, reiškia, efektas visiškai netoks, jaučiam didesnį nuovargį, gali pradėti augti svoris, gali apskritai uždegiminiai procesai padidėti, nuotaika pablogėti, daugybė dalykų. Kiek daug ar ne susijusių dalykų. Paminėjot papildus, irgi kosmetologijai labai yra platu ir gal šiek tiek net mistiška, kiek papildai gali prisidėti prie mūsų viso gerinimo ir vienas iš tokio labai madingų papildų yra kolagenas geriamas. Tai čia vėlgi reikėtų žiūrėti. Jeigu mes vartojam per mažai baltymų, kas net visavalgiam reiškia, kurie valgo mėsą, labai dažnas atvejis. Na, pavyzdžiui, žmogus sako, aš tai pietum valgiau mėsos. Tai tada pasižiūri, kad jis valgė plovą, tai dabar įsivaizduokim plovą, kiek ten yra realiai mėsos ir kiek yra ryžių. Ir padažą. Ir tada dar į plovą, kad dėtų liesą vištieną, sunkiai įsivaizduoju. Yra tokių žmonių, bet tai tikrai labai išimtinis atvejis. Reiškia, ta mėsa yra riebi, o riebioje mėsoje baltymų nėra daug, ten dominuoja riebalai. Tai reiškia, kad tie balti ryžiai glikaciją didina, ar ne, baltymų gauna mažai. Tada vakare valgiau dešrelių, dešrelėse, net ir kur parašyta, kad, kaip ten, formuluotė, kad ten, vienu žodžiu, nieko blogo ten tik tai vitaminai. Bet pasižiūri, kiek ten yra baltymų, tai baltymų tiek, kiek avižuose. Tai vėl mes dažnai įsivaizduojam, kad tikrai baltymai ne vien iš mėsos, tai gali būti iš tofu, iš ankštinių, iš pieno produktų, iš kiaušinių, iš mėsos, iš žuvies, ką dažnai pamirštam, kur nuostabiai. Tai pirmiausia, ką mes turim padaryti,
tai tą baltymų kiekį pakelti, bet neperlenkti lazdos. Visada mitybai, kai yra balansas, puikiai veikia, bet jeigu per mažai arba per daug, pradeda veikti atvirkščiai. Tai va tą reikia žinoti, nes kraštutinumus labai mėgstam pulti. Nes kitu atveju, ką mūsų organizmas daro? Jeigu mes gaunam medžiagos, kurios mums trūksta, tai aš pirmiausia dėsiu ten, kur man trūksta mūsų smegenis, taip automatiškai. Ką reikia žinoti, baltymai yra mūsų visų ląstelių statybinė medžiaga. Tai reiškia, kad fermentai, hormonai, tas pats hemoglobino žodį tikrai visi žino. Ne tik oda, bet viskas, ką viduje čiupinėjom, kas nėra kaulas, ar ne, kur daugiau mineralinių medžiagų, tas viskas yra baltymas. Tai sąnariai, tai kurioje vietoje mums trūksta, dėl to būna, kad geria kolageną ir su papildais yra labai ten svarbių niuansų, ne tik tai, bet dar papasakosiu. Tai ir sakoma, nėra efekto, nes tikėjosi ant odos, bet gal kitur yra problema, arba trūksta apskritai, arba gyvenat liaudiškai pasakysiu, ant saldumynų ir tada tų baltymų gaunat mažai, tai organizmas sako, pagaliau, gavau baltymą, galiu kažkokį fermentą ar hormoną pasidaryti, kur man trūksta. Ne? Tai va šitoj vietoj. Tai pirmiausia, mes turim gauti iš maisto ir tik tada pilti papildų. Tada jisai duos daug didesnį efektą tam, kuriam nori. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas su papildais. Čia yra didžiulė atskira tema apie kiekvieną papildą. Todėl, kad kai, pavyzdžiui, aš kažkokį paimu gilintis ir rašiu kokią paskaitą, tai man užtrunka kelias savaitės, todėl, kad tai priklauso, kokia turi būti koncentracija, koks turi būti derinys su kitom medžiagom, nes vienas yra veiklioji medžiaga. Pavyzdžiui, šiuo atveju kolagenas. Bet yra kiti dalykai, kaip tam papilde yra padaryta, kad jinai nueitų ten, kur reikia. Kokios yra papildomos medžiagos, kurios pastiprina tą poveikį. Ir panašiai. Kas kiek reikėtų vartoti, kad būtų poveikis. Vat kokia viena dažniausių klaidų, ką žmonės daro. Tarkim, kalbam ne tik tai apie kolageną, bet apskritai apie papildus. Tai jie nesilaiko rekomendacijų. Geria bele kada, nes kaip ir nepakenks. Nėra rutinos, tada sako, man neveikia. Bet papildas veikia taip, kad jisai pamažu kaupės. Arba tam tikrų būdų veikia kasdienę mūsų organizmo veiklą ir tada pamažu atsistatinė. Jeigu po tam tikrų lygų gydytojas prirašė, kad čia 2 savaitės pagerk arba 3 arba mėnesį, tai viskas tvarko. Bet jeigu mes geriam norėdami kompensuoti arba pakeisti tam tikrus procesus, paprastai mažiau kaip 3 mėnesius net neapsimoka, bet jeigu pasidomėjus, kaip žmonės perka papildus, kiek klausinėjau kompanijų, po 1 pakuotę. Ir dažnai tada nueina, pasideda ir jos negeria, tada kas 3 dieną ir tada. Tai va čia labai svarbu rutina ir tęstinumas. Kai kurios papildus reikia 0,5 metų gerti, kai kurios reikia gerti visada, priklausomai nuo būklės, aišku. Ir labai svarbu tyrimus daryti arba su specialistu konsultuotis ir tikrai ne Google daktaras. Išrašyti papildus, nes, pavyzdžiui, gal ten problema visai kitur yra. Gal, pavyzdžiui, reikia ten mikrobiotą tvarkyti pradžioj, o ne kolageną, nes jeigu su mikrobiota blogai, tai kolagenas mažai padės. Ir man gal šiek tiek liūdna, kad papildus reklamuoja kaip grožio eliksyrus. Ir matau, nedžiugina ir jūsų. Nes iš tikrųjų reklama yra paremta tuo, kad man ten šiek tiek skauda sąnarius, tai kolagenas, nedžiugina oda, kolagenas, išgerkim viską, ar ne? Bet apjungti reikia turbūt ir įsigilinti, kaip minėjote, mitybos procesus. Ir į ką minėjot, dar noriu šiek tiek perklausti, gali būti perteklius, kuris nebus naudingas. Kolageno perdozuoti, kadangi tai yra baltymas, tai mums baltymų reikia su piniginės reikalais. Ta prasme, aš visada žiūriu, kokią geriausią naudą gali gauti iš X veiksmų.
Ir tada kartais, pavyzdžiui, gal su kolagenu verta, bet čia nėra patarimas, tokia eilutė. Gal, pavyzdžiui, jeigu yra ten problemų virškinimo trakto, iš tikrųjų odos, ne šiaip profilaktiškai noriu, man smagu išgerti, bet gal tada dar probiotikų šalia bent pradžiai panaudoti, gal tą morką papildomą suvalgyti. Čia reikia žiūrėti kompleksiškai, nes aš pati labai norėčiau turėti kažkokį papildą, išgeriai ir man, pavyzdžiui, rūpintis odą nebereikia. Aš nežinau, kiek sumokėčiau šitą dalyką. Kad man galiu valgyti bet ką, nueiti suvalgyti krosaną, eiti miegoti bet kada, nejudėti, nesistengti diafragmą laikyti žemiau, kad tinkamas būtų kvėpavimas, nesitepti ryte vakare, labai pavargstu veido. Vienu žodžiu, aš jau turiu ką gyvenime veikti be visų tų, vienu žodžiu, būtų nuostabu, bet taip nėra. Iš tiesų būtų taip paprasta, jeigu būtų taip lengva gyventi ir nepasirinkti savo poreikius, bet gal tas tingimasis šiek tiek mus ir džiugina, aš manau. Ir, kaip minėjot, pirmą reikia išsiaiškinti, kas truputį šiek tiek giliau vyksta ir tik papildyti, nes papildas yra papildymas, bet ne pakeitimas. Tai šiek tiek apibendrinant glikacijos procesus, kas man pačiai buvo šiandien nauja, kad tai prasideda labai ir kitose organuose ir kad paveikia daug daugiau sistemų, ne tik matosi ant odos, nes specialiai daug nesidomėjau ir daug neskaičiau, kadangi žinau, kad šiandien su jumis diskutuosim. Tai aš kaip pati žinau apie glikaciją, kad tai yra cukraus perteklius, cukrų perteklius ir kad tiesiog nebegali funkcionuoti tas pats baltymas, kad jis sukietėja ir kad tai pasimato ant odos. Ir tarp kitko jau yra tam tikrų kompanijų, kurie sukuria serumus, kad mažintų glikacijos požymius, bet vėlgi tai yra optinė apgaulė, nes tai sumažina tik tai išoriškai ir tu ant veido galbūt nematysi, bet viduje tai viskas vyks. Tai kalbant ir apie glikaciją, labai svarbu susijęti ne tik odos priežiūrą ir kaip tą sumažinti vizualiai, bet truputį įsigilinti ir visą mitybą ir visus šitus procesus. O apie atopinį dermatitą ir plačiau mes pakalbėsime kitoje dalyje, tai prenumeruokite ir gausite priminimą, kada paskelbsime kitą dalį.